Sveiki, mano brangieji, kaip jūs gyvenate? Aš norėjau jūs pasveikinti su artėjančiom kalėdom ir naujaisiais metais. Aš noriu, kad jūsų visos svajonės išsipildytų. Būtumėte geri ne tik tais kitiems, bet ir sau. Labai dažnai mes save pamirštame ir pamirštame sau padėkoti, pasižiūrėti į veidrodį ir pasakyti ačiū už visus metus, ačiū už visas dienas, kurias praleidote kartu su savimi, kurias praleidote galvodami apie kitus, bandydami kitiems padėti, bandydami būti geri tėvai, geri draugai, gera sesuo, geras brolis. Bet kartais mes pamirštame į save pasižiūrėti ir sau padėkoti už praeitus metus. Tai aš norėčiau jums padėkoti stiprybės ir geresnių metų. Kad ir kokie metai buvo, aš jums noriu palinkėti dar geresnių metų. Aš taip pat sau prižadu kiekvienais metais būti geresnis sau. Jeigu esi sau geresnis, skleidi geresnį energiją ir žinoma, esi geresnis kitiems. Ir žmonės iš tavęs pasimokina ir taip pat pasisėmė geresnios energijos. Aš jūs labai myliu. Labai dėkuoju, kad jūs esate, kad jūs rašote. Aš jūs labai labai gerbiu. Jūs mano lietuvaičiai, mano brangieji. Aš esu gimusi ir užaugusi Lietuvoje. Ir aš ją labai didžiuojuosi ir didžiuojuosi savo miestu, Prienais. Nepraleiskite progos savo padėkoti už viską, už visus metus. Ir už tai, kad esate nuostabius moterys, o jūs nuostabus vyrai. Geros jums dienos, gerų naujųjų metų. Dar nėra naujieji metai, bet aš jau pradedu. Aš labai jūs myliu. Keliauju dabar į darbą. Ačiū, kad esate. Labai myliu jūs, labai pasilgau ir geros jums dienos. Bučkis ir iki.